Taigi, labai noriu visi apžiūrintėm, Vakarų Ekspresas ir portalas ve.lt kviečia į Klaipėdos politinį ringą ir šiandien mes turime dar vieną porą, vieną iš šešių, kurios mes pristatysime prieš spalio 13 dieną vyksiančius Seimo rinkimus. Na ir šalia manęs yra Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatė Irena Šiaulienė, taip pat Tautos ir Teisingumo sąjungos narys Naglis Puteikis. Sveiki. Na ir pradžiai, nieko nelaukdami, pradėsime tokį paprastą klausimą, turiu kaip ir kitiem. Reiškia, jeigu jūsų atstovaujamos partijos nebūtų politinėme olimpe arba politinėme gyvenime, ar Lietuva daug ką prarastų, neprarastų, kaip jums atrodo? Pone Irena, manau, kad prarastų. Demokratija tai kaip pievos, gėlės pievoje, kuo jų daugiau, to paukštis smagesnė. Todėl, kad žiūrint, kad nauja partija nesiniai susikūrusi, dėja vedantysis sąstatas yra patyrę politikai, dirbę ankstesnėse kadencijose, na, frakcijoje, kalbant apie frakciją, 2,5 premjero. 2 buvę ir vienas laikinai, ir šiaip ilgamečiai Seimo nariai su didelė patirtim, taip kad manau, kad tikrai demokratijos vardan ir demokratai vardan Lietuvos yra reikalingi Lietuvos politiniai sistemai. Dėkui. Prarastu, nes dabar Seime absoliuti daugumą partijų ir ypač jos atstovaujančių Seimo narių yra tokių kosmopolitinių pažiūrų. Ir kai žiūrim Vakarų Europą, mes matome, kuo tokie politikai, kokias pasekmes jie sukelia kitoms valstybėms. Tai yra nekontroliuojama migracija, sukelia kultūrinę tapatybės krizę, sukelia nesaugumo jausmą, didėja nusikaltimų. Ir Lietuvos Seimas 18 metais, kai balsavo už imigracijos paktą, rezoliuciją remiančią šį paktą, tai visos frakcijos rungėsi, kurioje atsiras daugiau balsuojančių šį paktą. Tai mūsų partija laikos tokio požiūrio, kad nacionalinės valstybės Europos Sąjungai turi riboti imigraciją, nes tai kenkia ne tik saugumai, bet ir darbo jėgos kainai. Išstumima vietiniai žmonės, ateina kiti su pigios darbo jėgos. Ir visiškai svetimos kultūros žmonės. Tai be mūsų Seimas nusiris, nėra daugiau kam, taip, net ir žemai tai čia partija ir ta deklaruoja šitas kosmopolitinės vertybės. Taigi be mūsų Lietuva ištiks, pavyzdžiui, Švedijos likimas, kur jau į gatves išeiti galima tik miesto centre. Taigi, tęsant tą, jau užsiminėt apie programinės nuostatas, tikrai šitame ringe norėtumėm, kad pakalbėti apie aktualiausių žmonėm galbūt klausimus. Ir vienas iš tokių svarbiausių tikriausiai yra sveikata žmonių, sveikatos apsaugos sistema, su kuo dažnai susidurėme savo darbę ir girdime iš aplinkinių, kad didžiulė problema metų metais tai yra sveikatos apsaugos sistema, patekti pas specialistą, pas gydytoją, gauti taloną, eilės. Nežinau, kai kurie kalba apie korupcijos dalykus, apie kitokius, ar jūsų partijos programose yra numatyta kelių būdų, kaip spręsti šitą problemą. Aš manau, kad visos partijos yra neapėję šitos temos, jinai yra išties aktuali, kasdienė problema. Ir ypač Klaipėdoje mes puikiai matom, kad po valdančiųjų reformos, kas padaryta su universitetinė miesto ligoninė ir koks biudžeto deficitas, ir kada jau patys valdantieji siūlo vyriausiam gydytojui arba vadinamam administratoriui, tiesiog išreiškia sveikatos komitete abejonės, ar jis yra pajėgus įvykdyti, užbaigti. Pradėta reforma ligoniai ir kalbant apie prieinamumo didinimą, žinoma, turi būti gerinamas finansavimas. Ir visų pirma, gerinamas didinimas finansavimas, ta prasme, kad yra valstybės lėšomis draudžiami asmenys, tai yra visi pensinio amžiaus žmonės, studentai, besimokantis ir tiesiog jų įmoka už juos į valstybinės ligonių kasas turi būti tokio padydžio, kaip ir kitų draudžiamų. Tai iš dalies dengtų deficitą. Žinoma, labai yra svarbu
kad vieną kartą pasibaigtų reformos sveikatos sistemoje, kaip ir švietimo sistemoje, amžinai nesibaigianti reforma. Vis kalbama apie sąlygų gydytojų gerinimą, padidintas ir šeimos gydytojų pagalbinis personalas, bet vis tik tai elektroninė sveikata nefunkcionuoja taip, kaip reikia. Ir to efekto dėl eilių mes tiesiog jau kadenciją iš kadencijos kalbam apie tai, bet de facto, reiškia, žmonės labai turi laukti mėnesių mėnesiais iki pusę metų, kas yra nenormalu. Ir šiaip, grįžtant prie administravimo, tai norėtųsi, kad sveikatos sistema nebūtų stumiama į privatizavimą. Tiesiog galima pastebėti tokią tendenciją, kad maždaug tu negali gauti biudžetiniam sektoriui paslaugos, eik į privatų sektorių. Ir tai, kad pats išėjęs ministras, savo sveikatos apsaugos ministerijos darbuotojus apdraudė privačiu. Reiškia, papildomas paslaugas gal privačiajame sektoriuje, tai vėlgi rodo, koks yra požiūris į biudžetinį sektorių. Ne visi šiandien gali naudotis privačiom paslaugom ir reikia daryti viską, kad prieinamos būtų sąlygos ir vaistai būtų tokia pat kaina, kaip yra vidutinė Europos Sąjungoje. Dėkui. Andrius, teikas. Mūsų partija laikosi pozicijos, kad eilės valdiškose įstaigose medicinos yra dirbtinės ir jos yra sukeltos pirmiausia dėl to, kad nukreiptų žmonių, kurie turi didesnės pajamas arba kurie neturi jokios kitos išeities, tiesiai į privatų sektorių gydytis. Ir tai procesas, kuris skatina dabartinę valdančioji koaliciją Seime, jų priimtų teisės įstatymų pataisų čia pasekmės yra. E-medicina buksuoja ne todėl, kad ten trūksta kažkokio kompiuterio ar serverio, o todėl, kad tai yra sąmoningas veiksmas. Ir tą geriausiai iliustruoja vyriausybės kanceliarijos pirkimas, premjerės Šimonytės vadovaujama vyriausybės kanceliarija, taip pat kaip ir sveikatos apsaugos ministerija nusipirko papildomas privačias draudimo paslaugas kanceliarijos darbuotojai. Tai rodo, kad Lietuvoje yra šitos valdančios daugumos rankomis formuojama dviejų žmonių kasta, vieni yra aukštesni, kurie turi teisę gauti ir valdišką gydymą, ir privato, ir kita, kurie turi stovėti eilėse. Mūsų partijos programoje rašyta, mes neleisime toliau tęsti privatizavimą, mes sugražinsime didelę dalį pinigų, kuris dabar nukreipimas į privato gydymo sektorių, mes gražinsime atgal ten, kuris ir turi būti, nes konstitucijoje parašyta, kad esminės pagrindinės gydymo paslaugos suteikiamos nemokamai. O eilės yra dirbtinės ir mes jas tikrai panaikinsime. Ar tam užteks 4 metų, ko reikia, kad tai būtų gyvenimas? Tam reikia, kad kaip dėl migracijos paktų valdančio daugumą esančios partijos, kurios bus Seime nuo 24 metų, nesielgtų kaip su migracijos paktu, tai yra nesirungtų tarpusavį, kas labiau stengsis privatizuoti medicinos sektorių, kaip ir švietimo sektorių. Tai mes tikimės, kad mūsų partijos frakcija Seime, viešai gėdindama tokius politikos ir tokias partijas, tikrai šitą medicinos privatizavimą sustabdys. Kas turi pinigų, kaip užsienė, prašom, eikite į privačias gydymo įstaigas ir susimokėkite beveik visą kainą. O dautojama užsienė yra tik simbolinė tų paslaugų kaina. Lietuvoje yra atvirkščiai. Privačiam sektoriui taip pat liūto dalį sumoka ligonių kasos. Mes tai sustabdysime, neliks eilių. Dėkui. Ir kita tema, kuri yra tikriausiai irgi glaudžiai susijusi su sveikata ir yra labai aktuali Klaipėdai, tai yra mūsų kvapų ar smarvės, sakykime, dalykai, kur čia metų metus irgi diskutuojama. Prieš rinkimus tos diskusijos jos pakankamai įgauna tokį aukštą lygį, suvažiuoja visi pakalba, rinkimai praeina, problema ir kvapai lieka. Tai nagliai gal dabar irgi nuo jūsų pradėsim. Ką šitoje srityje manot padaryti ir kodėl tai vyksta? Vyksta todėl, kad 19-20 metais, priminėjant šitos įstatymus, kurie turėjo užkardyti tą blogų kvapų sklidimą, buvo padaryta politinė klaidainai. Manau, kad gal ne klaidainai, sąmoningai buvo padaryta. Tuo metu Seime vyraujančios partijos balsavo už tai, kad esminiai punktai būtų atidėti iki 24-28 metų. Kitaip tariant, Seimo nariai, kurie balsavo
balsavo už tokį atidėjimą, jie stengiasi dėl tų akcininkų, tų įmonių, kurios Klaipėdoje ir skleidžia pirmiausia tos kvapus, tai, ne, sakant, nebijokime pasakyti pavadinimu. Tai, nebijokime pasakyti pavadinimu, bet iš tikrųjų tai nieko nepakeis, kadangi tai yra sisteminis sprendimas. Jeigu politikai leidžia nesilaikyti normatyvų iki 28 metų, tai visos įmonės, kurios siekia pelno, tų normatyvų ir nesilaikys. Su kuo geriausia, savo nosimi susiduria pietinės miesto dalies gyventojai. Bet nieko, šiaurinė irgi gauna savo naftos vedinamų vagonų. Tiek prieš iškrovimą, tiek po iškrovimą, ypač žalios naftos šitas smarvės, tai viskas susiveda į tai, į tos 28 metus. Ką mūsų partija padarytų, jinai paankstintų šitų normatyvų vedimą. Tuo labiau, kad tikrai praėjo 4 metai, visi privačios įmonės tikrai turėjo pakankamai daug laiko pasiruošti. Jie uždirba didžiulius pelnus gyventojų sveikatos sąskaitą. Mes šitą sustabdysime. Jau. Lieka pritarti, kad visų pirma tikrai reikia stiprinti kontrolę ir visos vykdančios institucijos jos turi atlikti monitoringą, o ne tik tuo momentu, kada pakelia triukšmą gyventojai, bet vėlgi kol susiruošia, kol atvyksta, reiškia įmonė galbūt nutraukiamas nekuris procesas ir vėl taip viskas pakimba tiesiog čia ir pačios visuomenės ir taip pat ir Seimo aplinkos apsaugos komitetų ir kitų komitetų ir apskritai politinių partijų turi būti tinkama parlamentinė kontrolė, kad iškelta problema jinai nesitęstų metai iš metų, o vieną kartą būtų įvykdoma ir realizuota taip, taip kaip numato įstatymai. Bet ar įmanoma, kad teisinė bazė užtikrino taip, kad visiškai jokio kvapo nebūtų, sakykime, čia... Yra, čia nėra kažkas naujo, yra atitinkamos medžiagos, tiesiog nereikia taupyti, reikia taip, kaip reikalauja technologinis ciklas, jis turi būti, reiškia, pagal tuos normatyvus vykdomas ir tokių kvapų, kokie yra jaučiami ir pietiniai pusiai, gal šiuo metu ir kaip ir yra kai kurie poslinkiai, bet žinoma, jie nėra tokie, kad, na, tikrai pasakytų, yra esminis pagerėjimas. Kitas klausimas, kuris iš tikrųjų rūpi tikriausiai kiekvienam, tai yra algos, atlyginimas, darbo apmokėjimas, kokios yra perspektyvos, kas yra numatyta, reiškia, jūsų partijos rinkiminėje programoje dėl darbo santykių, apmokestinimo, dėl, sakykime, yra tam tikros kategorijos vilkikų vairuotojų, kur yra diskusija, kad yra daug išmokama, reiškia, per dienpinigus ten ir siekia verslas sumažinti mokesčius, bet kartu mažėja garantijos socialinės darbuotojams. Taip pat yra tokių įmonių Klaipėdoje, kur darbuotojai skundžiasi, kad jie yra įdarbinami ne tiesiog į didelę įmonę, bet per įdarbinimo tarpininkus už mažesnį atlyginimą, už mažesnį krūvį, ne visada garantuotas darbas. Tai vat, kokios yra esminės nuostatos, kad darbo santykių apsirtyje? Žinoma, kad turi būti skaidrinama tie santykiai ir pačiu dėl tolimųjų reisų vairuotojų, tai nėra nauja problema ir dar praeitoj kadencijoje buvo priimtas ir Europos paktas, ir Europos parlamentas ilgai diskutavo dėl darbo apmokėjimo ir, reiškia, ne visada ir patys vairuotojai buvo patenkinti, taip ir buvo siūloma ir kaip yra išspręsta, siekiant, reiškia, gerinti jų tiesiog darbo sąlygas. Bet viena yra, kaip sakoma, reglamentuoti statymiškai, kita kaip yra gaunasi praktiniai veikloj. Bet, kiek aš žinau, ir iš artimos aplinkos su ta problema yra kaip ir susidorota. Žinoma, to tobulumo ribų nėra, o šiaip yra pagrindinis akcentas, kad nežiūrint kai kurių, na, gerų šiuo metu rodiklių, ekonominių rodiklių ir darbo užmokesčio tendencijų kelimo, vis tik tai socialinė atskirtis nemažėja. Didėja ir, reiškia, tas 6,5 karto tokių skirtumų niekur nėra Europoje. Ir mūsų programoje partijos yra numatoma, kad minimali mėnesinė alga, jinai turi būti keliama ir šiuo metu vyksta trišaliai dėrybos. Indeksuojama ir, žinoma, turi būti neapmokestinama visiškai jokių pajamų mokesčių.
O kokia jūsų siūlot minimalią algą, kiek jinai turėtų būti? Ne, minimali alga, na, siūloma yra profesinių sąjungų 1060, matyt, šio ketvirtyje jinai bus apie 1016 paskutinį. Jeigu bus sutarta, tai jinai sistemingai yra kas ketvirtį, kas pusmetį peržiūrim minimalį mėnesinį algą. Dėkui. Mūsų partija laikosi pozicijos, kad viešajam sektoriui algos laikomos sumažintomis dirbtinai, tai daroma vėlgi valdančios koalicijos Seime pastangomis. Ir tai vyksta todėl, kad jie stengiasi užtikrinti privačiam sektoriui pigią darbo jėgą. Privatus sektorius orientuojasi, keldamas algas savo darbuotojams, orientuojasi, kokias algas gauna biudžetininkai, kokias algas gauna mokytojai, švietimo darbuotojai, medicinos darbuotojai. Nes jeigu valstybė kelia savo darbuotojams algas, automatiškai norėdama turėti gerus darbuotojus, privatus sektorius turi sekti paskui. Tas vyksta aplinkinėse šalyse, konkrečiai, pavyzdžiui, yra Lenkijoje ir kitos ES valstybėse. Ir todėl Lenkijoje biudžetininkų ir viešo sektoriaus darbuotojų algos yra didesnės. Ar tam yra pinigų? Taip yra. Yra du labai aiškų šaltiniai. Tai pirmas šaltinis yra nereikalingos statybos, milijardas surysiantis Vilniaus stadionas, kuris akivaizdu, kad jau po to, kai Kaunas realizavo savo stadioną, jis tikrai jau nebereikalingas, tuo labiau Vilniaus centre sukels baisingas kamščius, ir, o kaina yra 6 kart didesnė negu absoliučiai analogiškas. Stadionas prie Rygos pradėtas statyti irgi, apaugintas visokiais vaikų darželiais, mokyklomis, sporto muziejais ir panašiais nereikalingais dalykais. Bet ten 6 kartus pigiau. Tai tas pats yra, lyginkim, kainos kelių tiesimo Lenkijoje, pasižiūrėkim, kaip tiesia prie Punsko, prie Suvalkų, kokios vyksta statybos, kokios storio dedamas betonas ir kiti sluoksniai ir asfalto sluoksnis. Ir tas kilometras Lenkų vis tiek kažkokiu stebuklingu būdu yra 2 kartus pigesnis negu Lietuvos kelininkų tiesimas kilometras. Žmonių kalba išvertus, dabartinė valdanti dauguma leidžia visiems šitiem žmonėm, kurie dirba mano paminėtose statybose, nepelnėtai pasisavinti labai didelę biudžeto pinigų dalį. Ir jeigu tą biudžeto pinigų dalį perkeliam viešojo sektoriaus, pirmiausia, eilinių medikų, eilinių mokytojų algoms, automatiškai gerės jų gerovė, vidurkį lyginsis prie Lenkijos ir automatiškai privatus sektorius, norėdamas išlaikyti savo darbuotojus, taip pat tas algas kels. Dėl viešojo sektoriaus norėčiau pridurti, kad priimtas valstybės tarnybos įstatymas, jis tikrai yra na, žemesnės kategorijos darbuotojus diskriminuojantis, ta prasme, kad labai didelės galios yra suteiktos sektorių, departamentų vadovams ir tiesiog na, yra pagristai manyti, kad neskaidrina pačių santykių valstybės tarnyboje, o labai priklausys nuo vadovo požiūrėti, ar jis palankus ar nepalankus. Ir, reiškia, patys santykiai darytųsi ir yra, reiškia, netitinkantis tarnybinės etikos ir taip toliau skatins. Tai šitas tarnybos, valstybės tarnybos įstatymas mūsų programai, nu, kad peržiūrėti ir kad darbuotojų darbo apmokėjimas nebūtų taip tiesiogiai priklausomas nuo tiesioginio viršininko, nuo jo požiūrio į tave, o būtų objektyvūs kriterijai ir jie buvo ankstesniuose įstatymuose tie kriterijai, bet ši valdanti dauguma jinai jau yra atsisakius. Čia reikia suprasti, kad įstatymai būtų griežta, kiek kas turi gauti. Ne tiek, kiek kas turi, turi būti taip, baziniai, reiškia, rodikliai ir kokia yra skatinimo sistema, o ne vien tik tai priklausytų nuo subjektyvaus vadovo požiūrio. Aš nebaigiau apie antrą šaltinę, iš kurio galima būtų didinti algas, tai mes galim paimti kaip pavyzdį, pavyzdžiui, Lietuvos radio televizijos komisijoje, kurie dirba 30 žmonių ir kurių vadovas šios įstaigos vadovas gauna desnį algą negu Seimo pirmininkas, o skyrių vedėjai ir patarėjai gauna desnės algas negu Seimo nariai. Tokios koeficientus įstatymų patvirtino dabartinė Seimo valdanti dauguma ir šita cenzūros įstaiga, kurios misija yra cenzūruoti visuomenės informavimo priemonės, pirmiausia nepriklausomas, kurios kritikuoja dabartinę valdančią,
daugumą, tos, kurios YouTube'ose įsikūrusiose, ten, pavyzdžiui, Puko radio stotį ir televiziją, jiems atliekami neplaniniai patikrinimai, nes šitie žmonės gauna kosminės algas. Ir tokių įstaigų, kurios dirba dabartiniai valdančiai daugumai, ne visuomenės geroviai, o tam, kad patenkintų valdančiųjų poreikį laimėti Seimo rinkimus, diskredituojant jiems oponuojančias politinės partijas, yra be galo daug. Mūsų skaičiavimais tai sudaro apie 250 milijonų, šitos nepelnintai išpūstos algos ir papildant gerbimą Šiaulienę. 250 milijonų, jas kainuoja išlaikyti šio? Taip, taip. Kam 30 žmonių cenzūros įstaigoje, radio televizijos komisijoje? Kaip žiūri prezidentas, kodėl prezidentas pasirašė šitos koeficientus, savo rankom pasirašė žmonės, kurie prižiūri minties žodžio laisvę, turinį parašytą, jie atlieka neįlinius patikrinimus turinio. O kaip atrodytų, jeigu Vakarų Ekspreso laikraščio turinį arba šitos laidos turinį tikrintų šitie cenzoriai. Ir jie mokam daugiau negu Seimo nariam. Tai čia padaryta Šimonytės ir vadovaujamai ir Landsbergio vadovaujamai koalicijai. Ir jie tokių įstaigų ir tokių algų prikėlę yra nežmoniškai. Lietuvos radijos televizija apskritai, ten eiliniai darbuotojai uždirba daugiau negu prezidentas. Taigi yra milžiniškas rezervas pinigų, kuris mokamas konservatorių valdžiai lojaliem žmonėm. Tai šitos pinigus tiesiog padarius gražinus tos pačius normalius vidurkius, kur proto suvokiami, kur nesiskiria 7 kartus nuo eilinio darbuotojo vadovo algos, sumažinus vadovo algas iki normalių. Visuomenė galės... Manau, kad įstatymiškai labai yra paprasta paimti sumažinti. Be abejo. Nes yra atskira biudžeta, turi ir LRT. Valdantieji šitas algas padarė atlyginimų lentelėse vadovam pakeldami algas iki 7 kartų. Jiem ir pasiskiri tuo metu ir dabar va, keičia įvairius vadovus ir tų viso vadovo algos yra 7 kartus didesnės, negu buvo, pavyzdžiui, 15 metais arba, pavyzdžiui, 18 metais. Tai jie formuoja savo ištikimų janičarų samdomų tokių, reiškia, žmonių, kurie dieną naktį dirba, galvodami, kaip padėti valdantiesiems išsilaikyti. Kaip jūs mažinsit tas algas, kad koeficientas. Nenuėtų į teismą? Kokia problema, reiškia, sumažini koeficientą, parašai, kad tai įsigalioja nuo sausio pirmos, ar ten nuo birželio, nuo liepos pirmos, ir visi šitie vadovai turi terminuotas darbo sutartis, kuris jis nuės ginčytis į teismą, jisai po to terminuota darbo sutartis pasibaigs ir baigsis į teismai ir visi ginčiai. Bet ne tame esmė. Esmė, kad nežmoniškai išpūsta žmonių tarnaujančių skirtinai konservatoriams valdiškose struktūrose algos ir to niekada Lietuvos istorija nebuvo. Tai pirmieji šitą... O ko remintis, jūs sakote, kad tai yra tarnauja konservatoriai? Nu tai pasižiūrėkime, pavyzdžiui, tos pačios mano paminėtos cenzūros įstaigos, pažiūrėkime darbo planą, pavyzdžiui, šio pusmečio. Ten parašyta, kad beilės bus tikrinama OPTV televizija Janutinės, Puko radijos stotis, tai daugiau nėra, viena YouTube'inė televizija. Čia ryšių reguliavimo tarnyba, ne LRT? Ne. Lietuvos radio ir televizijos komisija su savo išpūstom algom užsiima štai tokiais vadarbeliais. Jie užatgaudė ten tuos internetinę, kur prekiavo internetu televizijos programom nelegaliai, užat šitos gaudė. Jie gaudo valdantiesimo panuojančias... Bet jūs važiuos interesuotas, nes kartais tenka matyti jūsų tam tų paminėtų televizijų eteriuose ir šia gal kažkaip... O tai kaip tai man trukdo? Angažuotai žiūrite? Kodėl angažuotai? Tai aš, pavyzdžiui, Puko manęs niekas nekviečia, aš tenais nesireiškiu. Narkas. Tai bet ne aš rašiau Janutinę. O kodėl tik Janutinė ir tik tai Puko? O kodėl jūs ginate tik Janutinę? Ne, aš iš atveju ir Puko ginu. Aš šiuo atveju klausiu, kurioje šaly dar cenzūros įstaiga turi 30 etatų, tik dar kurioje šaly dar turinį tikrina ir kurioje šaly gauna daugiau negu Seimo pirmininkas. Ir to, o kurioje šaly visuomenės televizijos eilinis žurnalistas gauna daugiau negu prezidentas? Kurioje šaly Europos? Jūs nerasit. Tai aš ir kritikuoju, aš įsakau, kad visas Seimas, kai buvo balsuojama, visa opozicija garsiai sakė, kad čia yra nesąmonės, čia nieko bendro su viešo administravimu neturi. Bet kai žinai, kas yra reformos autorius, tiksliau pasiūlytojas, buvęs Lietuvos banko vadovas Vytas Vasiliauskas, kuris sakė, kad pinigai yra, reiškia, moralė yra ne pinigų pasaulio dimensija. Vat jis šitą koncepciją valdantiesiam padavė, jam baisiai patiko. Ir Raimondas Kuodis, kuris yra premjeras patarėjas ir kuris pats kritikuoja šitą sistemą, kritikavo, kol buvo Lietuvos banko vadovo pavaduotojų, dabar atsidūręs pas premjerę, baimingai tyli. Dėkui, kita tema tikriausiai yra aktuali, sakykime, na, tuoj 3 metus besitęsiančio karo, reiškia, Ukrainoje akivaizdoje, mes daug kalbame apie savo krašto gynybą, apie tai,
kaip mes ją turime stiprinti, sakykime, kokia turi būti galbūt karo pramonė, mes esame pasiruošę. Tai šitoje srityje, kaip jūs vertinate dabartinę situaciją, sakykime, ir iš tikrųjų, ką reikėtų padaryti artimiausiu metu, kad Lietuvos žmonės būtų jaustusi saugesnė. Reikia daryti, kas yra pradėta, bet yra, kaip sakoma, yra daugiau kalbama ir savotiškai yra didinama įtampa. Na, angažuojantis, kad darbai vyksta, bet pavyzdžiui, tai, ką rodo paskutiniai įvykiai ir Lietuvos kariuomenės su vadu, reiškia jo laiškas valstybės gynimo tarybos nariams, slaptas, reiškia informuojant, nėra kompleksinio požiūrio ir sakysim tai, kad imtasi, na, tiesiog turėtų politikai klausyti ir kariuomenės ekspertų, ir tai turėtų būti derinama taip pat ir su europinėm valstybėm, su mūsų koalicijos partneriams, ir, sakysim, ir su Lietuvos žmonėmis, ir dėl tų poligonų steigimo galima turbūt rasti. Jie yra reikalingi, bet kitaip sakant, neturi būti ignoruojami ir žmonių interesai, nes galima ten ir kaip rodo ir Tauragės patirtis, tik žmonėm bendruomeniai patilus, reiškia, buvo rasta galimybių patraukti iš šono tą poligoną. Kitaip sakant, gebėti eiti kompromisus ir ne vien tik tai, yra kariuomenės interesai, žinoma, yra valstybės gynimo interesai, bet negalima pamiršti žmonių interesų. Aš manau, kad šiuo metu finansavimas yra pakankamas, jeigu bus, kaip sakoma, bet tas finansavimas, jisai turi būti taip pat vykdoma parlamentinė kontrolė. Turint omeny. Pakankamas viskai galvoja procentų, čia turi būti kiek dabar 3? 3 daugiau yra, jau 3,2, reiškia su paskutiniu padidinimu 160 milijonų. Ir man reikia, kad šiuo metu tai yra pakankama tam, kad jį tinkamai įsisavinti. Jūs berods turite tą suformuotą galimą būsimos vyriausybės kabinetą? Taip, mes turim suformuotą, jis buvo pristatytas ir ministras būtų Jeglinskas, jis baigės. Jis būtų pajėgus, reiškia. Jis yra dirbęs viceministru krašto apsaugos ministerijoje, buvęs atsakingas už būtent ginkluotės pirkimus ir, kaip sakoma, šiuo metu dirbantis NATO generalinio sekretoriaus padėjėjų, taip kad turintis ir įdirbį, ir žinojimą, ir supratimą, tikrai šitoj vietoj partija turi stiprų kandidatą. Dėkui. Jūsų partija? Pradėsiu nuo savęs, esu Šaulių sąjungos narys, turiu karinės patirties, nes sovietmečio buvo pašauktas į sovietinę kariuomenę, privartiniu būdu, kaip ir dauguma tuometinio jaunuolio. Dar būdamas studentų ir atsidūriau. Aišku, priesaiką darot? Kas 99% davė priesaiką, Petras Gražulis nedavė priesaikos, tai įkišo į kalėjimą. Ir kol Oželytės ir Nausėdos stojo į komunistų partiją, Gražulis sėdėjo kalėjime. O aš tuo metu buvau sovietiniai kariuomeniai Afganistane. Tai aš čia nei savęs smerkiu, nei teisinu, tai ko aš skiriuosi nuo kitų žmonių. Bet aš norėjau akcentuoti, kad aš turiu karinę patirtį skirtingai negu daugelis Lietuvos mano amžiaus žmonių. Aš susirašiau karinę komendatūrą, aš prašiau, kad mane kviestų į mokymus, manęs nekviečia ir turi intuiciją, kad nekviečia dėl to, kad kritikuoja valdančią daugumą. O kodėl aš ją kritikuoju? Todėl, kad ir aš, ir mūsų partija laikosi pozicijos, kad konservatoriai dirbtinai kursto karo baimę ir jų rinkimų kampanijoje tas labai aiškiai atsispindė. Jūs manote, kad Lietuvai niekas negrėsė? Mes manome, kad konservatoriai padaugina šitą grėsmę iš 20, tik tai tam, kad galėtų gauti daugiau vietų būsimam Seime. Jų visos vadinamosios grėsmės, žiniasklaida jų lūpomis pradeda garsinti artėjančios karo audras tada, kada artėja rinkimai. Ir tam mes dabar šitą pastarį mėnesį labai aiškiai jaučiame. Prieš pusę metų nebuvo tokios kampanijos. Tai susijęs su rinkiminiu šūkiu, su jais bus ramiau, šiais neramiais laikais, bus saugiau, šiais neramiais laikais.
dalykais. Tai jie čia daro ciniškai, manipuliuoja žiniasklaidos priemonėm, tais finansiniais resursais, už kuriuos jie samdo žmonės PR agentūrose, kurie rašo jiems tokius tekstus. Ir patys, aišku, iš tribūno pradant Šimonytė, baigiant Landsbergio ir visą frakciją, į meną to neatsilieka. O kada pakrapštai šitą nulakuotą sluoksnį, pasižiūri, kas yra po apačią, staiga pamatai, kad Kasčiūnas deda drakono dantis ant pėsčiųjų tilto į Karaliaučių, už 200 metrų stovi žiniškas naujas tiltas, kurio puikiausiai tankai rusų gali pravažiuoti, Lietuvai visiškai nereikalingas, pastatytas už Lietuvos ir ES pinigus, ir kurį reiškia, pradėjo Kubilius ir po to laimino visi buvę premjerai, pradėjant Butkevičių, baigiant prieš paskutinio. Tai ant to tilto jokių drakono dantų nėra. Drakono dantis lietuviški pagal mūsų krašto apsaugos ministro logiką. Viršui turi kablį. Na tai aštuoni kareiviai paima bėgį ir perkiša jį per tą drakono dantį. Kai ten aštuoni, keturi. Ir perneša į kitą vietą. Čia ne drakono dantis, čia yra imitacija. Toliau dar yra geležinkelio tiltas, kurio taip pat gali važiuoti ne tik traukiniai tie patys tankai. Ir aš kalbu apie tą grėsmę kaip ir sumažintą, bet dabar kalbant apie labai realią grėsmę. Aš kalbu apie darbus ir veiksmus. Tai jeigu čia būtų Suomijos politika, jeigu čia būtų Suomija arba Lenkija, tai tų tiltų nebūtų leidę statyti arba būtų sustabdę, kada Rusija užpuolė Ukrainą. Bet mūsų politikai nestabdė šitų dalykų, nes euro pinigų įsisavinimas Lietuvos politikam dabartiniam yra svarbiau negu visuomenės interesas. Toliau, jeigu apie gynybą kaip klaipėdėtės pasakysiu, visi, kas plaukėjo nors kokią nors baržą rimtų laivų ar net ir baidarę, ne, gali nuplaukti prie mūsų krašto jūrų pajėgų bazės ir pasižiūrėti, kokio ilgio baržos užtektų, kad jinai tuo išplaukime nuskestų ir visas mūsų laivynas būtų užblokuotas viduje, nutaikius tinkamą momentą. Tai konservatoriai kažkodėl šitų dalykų nemato. Buvęs krašto apsaugos vadas Žukas, LNK duodamas interviu, rodė pirštu proskinas iškirstas ties, kur tie nemonė yra brastos, kuriamis gali pervažiuoti nesušlapdami, aiškia, net ir paprasčiausia karinė rusų technika. Jis rodė, kad prie tų brastų Lietuvos pusėje yra iškirstos proskinos, kurių pagal miškotvarkos planus neturi būti. Jos yra nereikalingos. Kitaip tariant, nu tai jeigu Ukrainoje du krašto apsaugos ministrai per paskutinį 20-metį buvo Rusijos piliečiai, dar du buvę Rusijos piliečiai ir kažkas iš to visų štabų išminavo Čiangaro perėją iš Krymo į Ukrainos žemyninę dalį, tai jeigu Ukrainoje Rusai infiltravo su agentus, tai ką čia pas mus nėra? O kas iškirto tas proskinas? O kas padėjo premjerą visiems iš eilės pasirašyti tos 38 ar 28 ar 18 milijonų, nes visi šaltiniai skirtingai sako, kiek tas tiltas kainuoja. Ar jūs galėtumėte, kas tai padarė, jeigu turėtumės? Nu, tai politikų darbas, nu, tai jeigu mane paskirto kontržvalgybos vadovų, tai gal aš sugebėčiau, nu, ne aš, o pavaldinių rankomis, kurie turi tam kompetenciją. Bet šiaip tai politikai tokius dalykus sprendžia. Politinė tam yra nacionalinio saugumo komitetas. Seimo nacionalinio saugumo komitetas. Gynybos, nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas Pocius. Vakar per radiją aiškina, kad balionai šitie, kur skrenda kontrabanda, neturi jokios grėsmės ir tai yra juokas. Ir nesvarbu, kad jų 250 pasirodo ir pastarosius mėnesius perskrido. O šiandien dviejose karinėse Lietuvos bazėse nusileido oro balionai. Šitie ne kontrabandiniai balionai, o neba tai meteorologiniai. Jo. Ir atsitiktinai du ir atsitiktinai nusileido karinėse bazėse. Ne miške, o karinėse bazėse. Ir vėl aš girdžiu per radiją konservatoriai apsiputoja, aiškina, kad čia nėra jokios grėsmės, čia yra atsitiktinumas. Čia patys konservatorių partija, panašu, kad ir yra patys didžiausios sabotuotojai, kuri dirbtinai kursto Rusijos grėsmę, kuri yra, bet jinai yra visiems kaimynam ir visi kaimynai elgiasi skirtingai. Lenkai perka pigiai išsimokėtina iš Korejos ginkluotė, mes perkam du kartus brangiau iš Vokietijos. Mūsų valdantieji pasiduoda lobistinį ginklų prekėjų įtaką. Kodėl Lenkijos politikai elgiasi kitaip, todėl kad jie neleidžia? Vienas kitam, gal tai esate kažkokį tai klausimą, kaip politiniam oponentui, nes gal jūs net nelabai yra oponentai, kiek matau, daug sutampa klausimų, bet tikriausiai yra gal vietų, kur visi yra pozicijos. Tai, kad Irena, gal tikrai turite oponentui kažkokį tai klausimą, kuris Aš paskaičiau Naglio programą rinkiminę ir jis yra parašęs apie tai, kad keistų rinkimų sistemą. Tai į kurią pusę būtų keitimai?
Mes manome, kad gal vertėtų atsisakyti vienmandačių apygardų arba daugiamandačių apygardų ir pasirinkti vienos rūšies sistemą. Nes tai yra pigiau, aiškiau ir rinkėjų valia mažiau iškraipama, nes šiuo metu iki 20%, 25% daugiamandatės rinkėjų lieka be savo atstovo Seime. Tai visokiose Vokietijose, Prancūzijose yra kartelės žymiai mažesnės ir piliečiai turi daugiau atstovo Seime. Nes tie, kurie lieka be savo atstovo, jie po to pyksta, eina į YouTube'inės televizijas, triukšmauja ir tas nepatinka sisteminiam žiniasklaidos priemonėm, po to jūs sakote... Konservatoriai buvo siūlę atsisakyti vienmandačių ir tai, palikti tik tai proporcinę sistemą. Nu tai nieko, va jie užminavo šitą rinkimų kodeksą, apgavo opoziciją, opozicija pramiegojo, padarė nuostabią normą, kas surinka daugiau negu 20% vienmandatėje registruotų. 20% vienmandatėje registruotų rinkėjų pirmam turė iš karto patenka į Seimą. Tai jie čia savo prasivalia kokias 5 vienmandatės Kaune, šitoje Vilniuje ir kokie porą Kaune. Taip, teisingai supratau, jūs daugiau už vienmandatę sistemą. Mes už vienos rūšies, arba vienmandatė, arba daugiamandatė. Bet kritikuoja daugiau vienmandatė. Ta, daugiamandatė daugiau kritikuoja. Na, partijos pozicija yra tokia, kokia jūs dabar pasakėt. Gerai, Naglis, jūsų klausimas. Tai klausimas yra toks, jūs, kaip jūs manote, turi būti privalomas atskaitimas, ar vis dėlto tai turi būti grinai savanorinis į privačius pensijų fondus? Jisai neturi būti prievartinis ir po paskutinio konstitucijų, nors, kaip sakoma, šitie antros pakopos pensijų fondai nėra naujovė, jie daugiau kaip 20 metų ir praeitoje kadencijoje buvo taisyti, buvo apribota, kad administracijas administruojantį fondus turi išleisti nedaugiau 4% administravimas, eilė apribojimų ir taip toliau. Tik tai išliko tai, kad žmonėm netesant problemom, jie negalėjo pasitraukti ir pasiimti indėlio. Reiškia, vieną kartą prieš tą reformą buvo leista, kas nesukaupęs daugiau pagal darbų litai daugiau kaip 10 tūkstančių, sakyčiau, dabartinę valiutą eurų, galėjo išeiti ir atgal sugrįžti į sodrą. O paskui, reiškia, likusieji jokių, kaip sakoma, žingsnių negalėjo padaryti. Po kreipimosi demokratų partijos, reiškia, dabar yra galima pasitraukti, turi būti priimtas įstatymas, reiškia, nustatytos sąlygos. Kada, kokiom sąlygom ir taip toliau, su kuo teisėti. Šiaip, reiškia, aišku, kad sistemą tobulinti reikia. Papildomas draudimas turi būti, nors, jeigu kalbėti, va, čia Naglis užsiminė, visgi praeitoje kadencijoje buvo padaryta viskas, dėl ko šiandien pensijos kyla. Tikrai jos yra pakilusios ir konservatoriai dabar giriasi, kaip prie jų valdžios pagerėjo pensijas. Apie sodros pensiją. Bet reiškia buvo... Buvo apie fondus. Tai yra susiję. Tai yra susiję, todėl kad reiškia visų pirma buvo išspręsta sodros problema, todėl kad iš biudžeto buvo pensija susideda iš dviejų dalių. Bazinė pensija, kuri yra mokama iš valstybės biudžeto, iš sodros, papildoma dalis susijusi su darbo stažu, tarp kitko darbo stažas labai sumažintas, įtaka jo pensijos dydžiui, kas irgi netenkina žmonių. Ir, reiškia, nuo darbo stažo, nuo įmokėtų įmokų, kitaip sako, nuo tavo darbo užmokesčio. O papildoma tai, kad jaunoji karta, reiškia, tikrai gautų pakankamą senatvėj aprūpinimą, ne tik tai sodrinę pensiją, bet ir turėtų iš privačių pensijų fondų. Tai šitą sistemą lygiai taip pat reikia tvarkyti, pradėta ir yra beveik, aš jaučiu sutarimą tarp visų politinių jėgų, niekas nėra prieš, yra tai suvokia, ypač po konstitucinio teismo išaiškinimo, į kurį kreipėsi būtent demokratų frakcijos nariai, jų iniciatyva buvo parengtas šitas kreipimasis. Ir kad pati ta sistema, jinai būtų žmogui ir patogesnė, ir tikrai pajamos būtų užtikrintos. Kodėl iš tikrųjų reiktų pasirinkti jūs, o ne kažką tai kitą? Tai gal norėjimas pradėsiu? Visų pirma, gerbėmėjai rinkėjai, kviečiu ateiti rinkimus ir tos kalbos, kad jūs galvojat neįdami, nedalyvaudami rinkimuose, nubausit ką nors, jūs visų pirma nubausit patį save.
Būtinai reikia ateiti, rinktis, pasirinkti yra iš ką, už ką balsuoti. Sąrašai ir vienmandatėje, ir daugiamandatėje sistemoje partijų dalyvaujančių yra pakankamai. Ir norėčiau, kad vis tik tai jūsų rinkimasis būtų labai sąmoningas ir atsakingas. Todėl, kad reikia galvoti ir dar žingsnelį prieki, kas gali perimti valstybės valdymą atsakingai pasirengę žmonės, ar yra tam pasirengę. Neužtenka vien tik tai konstatavimu, kas yra blogai, kas yra netaip daroma. Lygiai taip pat yra būtina programa ir žmonės, kurie gebės tą programą įgyvendinti, kurie yra tą darę. Jau pradžioje sakiau, kad Demokratai vardan Lietuvos tikrai yra ta partija, kuri turi patyrusius žmonės ir kurie galėtų iš karto imtis tolimesnių žingsnių, kaip tvarkyti kilusias problemas valstybės valdyme. Ačiū, Venšulienė. Mūsų partija Tautos ir Teisingumo sąjunga, centristai tautininkai, mūsų rinkimo numeris vienas. Mes skiriamės nuo kitų partijų pirmiausia tuo, kad mes manome, kad valstybė turi susigražinti pagrindinius vertus, kurie įtakoja kasdienį eilinio Lietuvos piliečių gyvenimą. Valstybė pirmiausia turi rūpintis savo piliečiais, tai turi būti nacionalinė valstybė, o ne kažkokiais kosmopolitiniais dalykais. Visos šalis aplinkui turi lengvatinį PVM maistui, nes maistas sudaro labai žymę išlaidų dalį eilinio piliečio gyvenime. Dėl Lietuva yra viena iš tų retų valstybių, kurioje dabartinė valdantieji kartu su lobistais didžiųjų prekybos tinklų pučia jums, gerbiami gyventojai, miglą į akis, kad negalima jokiais būdais maistui sumažinti PVM. Nuvažiuokite į Lenkiją, nuvažiuokite į Vokietiją, jūs iš esmės nerasite šalies, kur būtų PVM 21% maistui. Tai čia už tokį aukštą PVM padėkokite liberaliom partijom, kurios yra dabar Seime, ir balsuokite už tokias partijas, balsuokite už mūsų partiją. Taip pat mes norim pasakyti, kad lygiai toks pats principas rūpesti savo piliečiais turėtų būti elektros sektorėje, tai yra Igničio akcijos, kurios buvo neteisingai, nesąžiningai perduotos privačiam sektoriui, turi būti sugražintos valstybei, taip jinai galės reguliuoti elektros kainą ir neleisti tokių šuolių, kokie vyksta, pavyzdžiui, ir šiandien. Taip pat mes manome, kad reikia sustabdyti švietimo privatizavimą, bet kuris pilietis turi teisę gauti savo vaikam tiek darželio paslaugas, tiek mokymo paslaugas savo vaikam mokyklose nemokamai, net Suomijoje dalinami vadovėliai ir pratybų sąsiuviniai, Lietuvoje visa tai yra perkama. Tarsi Suomijos BVP būtų koks nors ten didesnis negu Lietuvos. Ne, Lietuvos yra toks pats kaip Suomijos BVP. Reiškia, tie pinigai nukeliauja gudručių politikų ir savininkų gretinėliai, o visi likę žmonės nuo to kenčia. Lygiai tą patį pasakytumėm apie privačias sveikatos paslaugas, jos turi būti perduotos grinai tiem žmonės, tegul, kurie turtingi, tegul už jas jau susimoka. O žmonės turi gauti į liniją nemokamas sveikatos paslaugas, kaip ir konstitucijų užrašyta. Ir pabaigai mes esame už konservatyves vertybės, mes prieš LGBT santokas, mes prieš tai, kad LGBT bendruomenės nariai galėtų įsivaikinti vaikus, nes tai žemina tradicinės šeimas, tai skriaudžia, tai mažina jų pajamas, tai valstybės dėmesį nukreipia į nesvarbias rytis, svarbiausia yra žmogus, šeima, vaikai, ir todėl balsuokite už sąrašą numeris vienas. Ačiū labai, ačiū dalyvausim šiandieną. Baigdamas norėčiau pasakyti, kad sekite mūsų YouTube kanale kitas laidas Klaipėdos politinio ringo, kur iš viso bus šešios. Na, po šitos laidos visiems siūlau balsuoti už tai, kas šiandien nugalėjo. Balsuokite komentaruose, pasisakykite už tai, kurią partiją palaikote. Mes vėliau apibendrinsime, suskaičiuosime rezultatus ir paskelbsime juos mūsų portale www.vae.lt. Ačiū visiems.